istorinį numerį. O kol kas palaukiam, anba tolsta į Vilniaus pusę. Žentas Marisevičius, Kazys Boruta, pranas anba atvydi Belanka. Tai pati tikriausia Dariaus ir Girėno Lietuvanikos sesė. Abu lėktuvai pastatyti. Numeris skiriasi labai nedaug. Dar jis Rikirėno 137, o lėktuvo, kurį matote ir kuris čia Lietuvoje atsirado Rolando Pašto pastangomis, yra kiek kuris numeris 133. Plojimai, plojimai. Belanka, Lituanikos sesė. Pasaulyje yra tik du tokie visą skrendantys lėktuvai. Vieną jų Rolandas užtiko Havajuose ir Lukakės net paskraidė. Tačiau ta Belanka yra brangus aviakompanijos Hawaii Airlines istorijos liudytojas. Nes būtent Belanka 29 metais buvo pirmasis aviakompanijos lėktuvas. Taigi amerikiečiai nenorėjo net girdėti apie pardavimą. Antrąją Belanką Rolandas užtiko kitame Amerikos žemėje. Vienas pakartoti neįmanoma. Galima tik priminti Lietuvai ir pasaulio apie istorinį skrydį ir neleisti, kad jų vardai išvėstų daugiau atmintyje. Tai tarsi spalvos inžinieriams grąžinimo aktas. Todėl gerėdamės Lituanikos sesės skrydimu, prisiminkime Darių ir Girėną. Lyja būtinai. Kaip raudona, nelabai įsisklydė. Aukštai net, tu tokia maža atrodė. Žemės, mūsėliai, atkabino vėliavą, plojimai. Dabar galvoju, ar aš čia per daug išvardinu, ar tiesiog tiek, kiek reikia. Neskaitą juos, ką?
Va, tas lietaus sušleipas nuėjo. Pagrindinis. Padarės, kad baterijai jau vaikyti. Stuprinį. Kurio vietoj? Žiūrėkit, kiekvienas turi po vėliavą. Kurio vietoj? Nu, pasidavė kuplinės vidulį. Lietuvos parašymas. Lietuvos parašymas. Matas, žinai. Aš šitą galbūt nuo jo pridėkau.
Bet jau kiek jam metų? 60, viršum. Pato dėdas, kai gėdė, vieną laiką viską. Kaip nori, skai. Spėjame pūsti. Norėtumės parodyti, kad
kirtimo pozicijos įvartimą. Dabar taip pats į apačią? Yeah. Žiūrėkit, kaip lėktuvas krenta. Auksinė. Opa, balionas dalies. Pas čia ir kajakinės širdis. Tai gai jėgos, sakau, to telekokio. Balionai bus. Norėčiau tai paskraidint. Nors aš ištvermingas, bet jaučiu ir aš apsirenčiau po tokių. Arba sąmonę prarasti gali. Tu įsivaizduoji, kad, pavyzdžiui, šitie, kur skraido, jie gali visai sąmonę. Jeigu tik tai kas nors netaip su sveikato, tai realiai sąmonę prarasti. Tai tam ir esmė, kad jis tokio amžiaus ir dar tokio daro, no. Kaip jisai... Jis realiai rizikuoja, išmokas. Yra sveikatos patikrinimai, labai dažnai. Kaista, čia įkyla. Žiūrė, paleido, žiūrė, visiškai kris. Reikia, aišku. Kauno tiltų, to šešiųjų. Tu praskrido, apskritai tiltų tiltų. Su tokiu lėktuvu, o paskui atskrido dar apsiverti su čia. Nu. Tai daug, kaip visam dirčiam, jis dirba daug.